man nereikia prisiminti. Tu, atmintis tikroji mano. Stoviu dykumoj šešėlis, saulės laikrodžio rodyklė. Ir apraudu tavo gyvastį, kiekvieną tavo namą, sukdamasis amžinai aplinkui ciferblato dyglį. Lyg širdis nematomas, budriai sugaudžia varpas. Tavo vardas. Vilnius. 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 O garsai palydinčios gamos, gatvės, prarajos, pažįstami veidai ir vienas veidas. Tarp vaiduoklių ir bedugnių vienas šlapias vardas. Mama. O, jei tik galėčiau ant pečių atnešti jos kaulų šičia, tarsi deimantą tavo Siono kalną inkrustavęs, godžiančiame antkapyje šias eiles aš išrašyčiau ir su vaikeliu parklupčiau basas prie mamos šventyklos.